Labą dieną. Labą dieną visi mėly partiečiai, mėly kauniečiai, kolegos. Šiandien sveikinam visus susirinkusius Kauno krepšinio namuose į tikrai mums labai labai svarbų renginį, mūsų Kauno skyrių sueigos konferenciją, kurios metu išrinksime kandidatą į Kauno merus ir kalbėsime apie Kaunui tikrai pačius svarbiausius klausimus. Sueigos konferenciją tradiciškai kviečiame pradėti tautišką giesmę. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardantos Lietuvos vienybė te žydė. Dėkojame Andrijanai Filinaitai. Na ir iš ties prieš pradant sueigos konferenciją labai norėtume visų paprašyti tylos minute pagerbti Ukrainos didvyrius, kurie žuvo kovodami už savo ir mūsų laisvę. Dėkojam. Taigi, norim informuoti, kad šiandien sueigos konferencijoje dalyvauja jau dabar 120 delegatų. Taigi, kvorumas yra ir galime tęsti darbą. Taip, norime informuoti, kad sueigos taryba yra patvirtinusi konferencijos darbotvarkę, pagal kurią šiandien ir dirbsime. Ji yra pateikta konferencijos delegatams, jūs visi, tikiu, susipažinote. Na ir prieš pradedant konferenciją turime atlikti keletą tokių formalių procedūrų. Ir pirmiausia, tai siūlome pritarti, kad mes draugės su Martynu Prieveliu pirmininkausime šiai sueigos konferencijai. Ar galime pritarti? Ir taip pat siūlome sekretore šios konferencijos Audronę Bendokienę. Ar galime pritarti? Dėkui. Dėkui. Taip pat turime pasitvirtinti balsų skaičiavimo komisiją, į kurią norime pasiūlyti Audronę Bendokienę, Moniką Kairaitytę ir Audronę Kaminskienę. Tai irgi kviestume pritarti bendru sutarimu. Ar galime? Dėkojam. Sueigos konferenciją siūlome pradėti ir pakviesti pirmiausia savo mintimis, pasidalinti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininką Gabrielių Landsbergį. Jisai čia yra ir labai prašome jo pasidalinti savo mintimis. Dėkui. Sveiki, mylėjai, Mirgita, kolegos iš Seimo atvykę. Seniai matyti kauniečiai kai kurie. Iš ties, apžvelgus paskutinius metus, arba net paskutinius dvejus metus, tiek kiek dirba šita vyriausybė, kartais gali pamiršti, kad gyvename vieno ar kito rinkiminio ciklo laikotarpyje. Atrodo, nuo vienos krizės keliavom prie kitos
Ir kiekviena diena, ar kiekviena naujas įvykis, geopolitinis įvykis, ar iš užsienio politikos ateinantis įvykis, atrodo, verčia mus vėl pergalvoti, kad gyvename naujoje realybėje. Ir dėl to tokie susitikimai mūsų ir diskusijos ir pokalbiai gražina atgal į tą prisiminimą, kad vis dėlto mes turime Lietuvoje irgi labai svarbių procesų, demokratinių procesų, kurie leidžia šiek tiek nusileisti ant žemės ir pagalvoti apie tai, kur mes gyvenam, kaip gyvena mūsų miestas, ką galime būtų jame padaryti geresnio. Ir artėjantys rinkimai kitų metų, aišku, yra būtent tas laikas, kai yra puikiausia turbūt proga pakalbėti apie tai, kokio miesto mes norėtume, kokio Kauno mes norėtume, kokio mes nusipelnę, mes, mūsų vaikai, mūsų tėvai, seneliai gyvenantys čia. Ir taip, dėliodamas mintis, pradėjau galvoti, kad iš tikrųjų šiek tiek yra apmaudu, kad daugeliu atveju kitur Lietuvoje galime, na, iš pat sykio atversdami, sakykime, na, būsimą miesto rinkimų programą pradėti nuo gerų dalykų. Pradėti svajoti, ar tas svajonės kalbėti apie tų svajonių įgyvendinimą, galbūt vienos tolimesnės yra, galbūt tos artimesnės. Na, dėja, Kaune šiandien turime gal ir ne pačių smagiausių dalykų, apie kuriuos, manau, reikia šiek tiek pakalbėti. Prieš keletą metų, jau turbūt daugiau negu prieš keletą metų, kuomet dabartinė Kauno valdžia pradėjo dirbti, turbūt nedaugam kilo klausimų, kodėl Kauno žmonės juos pasirinko, kodėl pasirinko būtent šią valdžią. Taip supaprastintai, kai kas galbūt sakė, kad norėjo galbūt tvarkingesnių miesto gatvių, o gal tiesiog daugiau tvarkos. Tai yra suprantamas noras, galų gale noras pokyčiam. Ir tai yra irgi demokratijos viena iš išaiškų. Tačiau šiandien, žiūrėdami atgal, mes galime įvertinti, kad tvarkingesnės gatvės ir galbūt šiek tiek daugiau tvarkos mieste vis dėlto turėjo labai nemažą kainą. Ir ta kaina yra skaičiuojama ne tik tai finansais. Kaina yra skaičiuojama ir taip pat prarastų skaidrumu. Ir tą kainą mokame mes, dėl to, kad, na, dėja, tie skandalai, kurie velkas iš paskos, dėja, tai nėra. Tai yra, nėra tiesiog antraštės, tai nėra tiesiog tekstai laikraštyje. Tai yra miesto praradimai. Dar liūdniau, kai tenka kalbėti apie tai, kad žmonės vis dėlto yra pasirinkę ir tam tikrus vertybinius pasirinkimus. Likti su savo verslu kovojančioje prieš Ukrainą, kaip buvo sakyta teisingai Martino, valstybėje, kuri kovoja už savo laisvę ir už mūsų laisvę valstybėje. Beveik nebejoju, kad leisti iš tų įmonių žmonėm būti mobilizuojami, siunčiamiam į frontą, iš tikrųjų yra skaudus reiškinys Lietuvoje. Ir dar skaudžiau, kad vyksta tai šiandien Kaune. Ir aš tikiuosi, kad vis dėlto kitais metais darydami tam tikrus pasirinkimus, rinkimuose pasirinkimus įvertinsime ir tai. Nepaisant to, kad yra šiek tiek keletas apmaudesnių puslapių, vis dėlto mes turime žvelgti į tas, na, svajonės. Ir kokio miesto mes norime. Aš manau, kad nepaisant kainos, daugelis dalykų mums leidžia brėžti brūkšnį ir galvoti apie tai, kokio Kauno mes norėtume. Ir aš žinau, iš tikrųjų, kokio Kauno aš noriu, ar koks yra mano svajonių miestas. Nes miestas nėra vien tik tai cementas, asfaltas, nauji pastatai, kas be abejonės suteikia vilties apie augantį miestą. Miesto dvasia yra kur kas daugiau. Ir aš kadais atsispyriau nuo vieno teiginio, turbūt, kuris yra labai tapęs įprastu daugam, jis vadinasi laikinoji sostinė. Ir pagalvojau, kodėl mes kabinamės prie šito pavadinimo, ar tikrai jisai yra ir jis yra tikrai toksai svarbus. Kaip istorijai, taip, vienas Lietuvos neišbraukiamas istorijos puslapis būtent buvo parašytas čia Kaune, kaip kad sostinė. Bet jis baigėsi. Ir ar yra prasmė dabar prie jo ryštis ir toliau sėti tą, aš nesu toks įstikinęs. Ir aš galvojau, iš tikrųjų, kad miestas, jisai savaime turėdamas tam tikrą inkarą iš praeities, jisai galbūt negali eiti tolyn. Jisai nori lygintis, jisai su sostine nori lygintis, ar ką sostinė gali, ko sostinė neturi. Taip toliau. Ir aš manau, kad Kaunui šiaip turi būti visiškai neįdomu, ką turi sostinė ir ką jinai gali. Kaunas gali
visiškai unikalių, savų dalykų, kurios gali daryti kur kas geriau, kur kas įdomiau. Ir pritraukdamas savo, savo reikalingą dėmesį ir būdamas būtent tuo miestu, kurio jis nusipelnė būti. Ir aš galvojau apie pavyzdžius. Ir man pavyzdys vienas, kuris niekaip neiškrinta man iš galvos, yra miestas, kuriame galbūt ir jums yra tekę lankytis. Miestas yra Italijoje. Ir miestas vadinasi Milanas. Įsivaizduojate, reiškia, Italija turi sostinę, kurios aplenkti yra neįmanoma. Amžinoji Roma yra neaplenkiama niekam. Ar tai reiškia, kad kiti miestai turi vadintis kažkaip tai, na, kuo jie lyginasi su Roma? Ne, Roma yra savo. Ir kiti miestai turi savo labai aiškų identitetą, savo labai aiškią dvasę. Toks yra Milanas. Jeigu žinote, miestas, kuris turi bene vieną žymiausių pasaulyje operų, mes galime važiuoti tik tai ten, tik tai į operą. Miestas, kuris turi savo visą turizmo ir, na, sceną, sakykime, irgi, kurie pritraukia gausybę žmonių vien tik todėl, kad jie turi Da Vinčio paveikslai. Paskutinė vakarienė būtent yra rodoma Milane. Universitetas geriausias Italijos yra tam pačiam Milane, Bokonio universitetas. Ir galėčiau vardinti miestas, kuris sugebėjo įtvirtinti savo individualumą šalyje, kurioje tai padaryti atrodytų yra labai labai sudėtinga, turint tokius šalia esančius konkurentus kaip amžinoji Roma. Ir man tas įkvėpė iš esmės palinkėti to paties Kaunui. Nesilyginti, bet turėti savo geriausią operą, savo geriausią universitetą, savo geriausią meno ir kultūros sceną, ką beje per šiuos metus, kaip kultūros sostinei, tikrai pavyko įrodyti, kad tai yra visiškai įmanoma ir pribloškiančiai puiku. Ir aš manau, kad yra tik tai pirmieji žingsniai. Būtent atsiskleidžiant ne asfaltų, ne cementų, bet būtent tą tikrąją Kauno dvasę, kuris įkeis, atrodo, galėtų būti ir ryškiau matoma. Tai to aš labai linkiu. Su tokia viltimi aš pats, na, verčiu tą mūsų pirmąjį puslapį į kitų metų artėjančius rinkimus. Na, ir aš tikiuosi, kad asmenys, kurie ves mūsų partiją šiuo rinkimų keliu, na, jie padės tai Kauno dvasiai geriau atsiskleisti. Tai to palinkėkime ir vieni kitiem. Ačiū Jums. Dėkojame partijos pirmininkui ir keliaujame prie svarbiausio klausimo šiandien. Tai dėl kandidato Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidato į Kauno miesto savivaldybės merus tvirtinimo. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų prezidiumas, atsižvelgdamas į Kauno skyrių sueigos teikimą, yra patvirtinęs 4 kandidatus, pretendentus į kandidatus į Kauno miesto merus. Tai sueigos pirmininkė, švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Finansų ministrė Gintarė Skaistė. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos Kauno miesto savivaldybės taryboje seniūnas Paulius Lukševičius. Bei Seimo kultūros komiteto pirmininkas, Kauno Aleksoto Vilijampolės rinkimų apygardoje į Seimo išrinktas Seimo narys, profesorius Vytautas Juozapaitis. Be jokios abejonės labai stipri lyderių komanda, iš kurių kiekvienas galėtų būti puikus Kauno miesto meras ar merė. Ir dabar turėsim puikią progą kiekvieno iš jų prisistatymo ir minčių pasiklausyti. Tai pirmąją noriu pakviesti sueigos pirmininkę, švietimo mokslo ir sporto ministrę Jurgitą Šiugždinienę. Dar kartą sveiki, mėlieji. Na, man kaip visada labai smagu visus matyti, jaučiuosi kaip namuose, jaučiuosi kaip šeimoje. Iš tikrųjų, šiandien vat, su Martinu dar pasitikslinau, kiek aš jau čia vadovauju Kauno miesto skyrių sueigai. Tai tikrai jau nemažai, 3 metai. Ir na, tikrai noriu pasidžiaugti, jog Kauno miesto skyrių sueiga yra labai sustiprėjusi, atsinaujinusi, užaugusi. Sakyčiau, tokia šiuolaikiška, moderni. Ir bet kuriam kandidatui ar pretendentui, kuris bus patvirtintas kandidatu į merus,
bus garbė vesti tokią komandą. Tikrai jaudinusi nemažiau kaip prieš porą metų, kuomet taip pat vyko konferencija ir mes rinkome kandidatą į Kauno merus. Ir jūsų valia lėmė, kad šiandien aš esu čia, kaip viena iš pretendenčių į kandidatus. Todėl esu be galo dėkinga jums visiems už jūsų pasitikėjimą ir už palaikymą. Labai labai dėkoju. Na, o Kaunas yra ypatingas miestas. Jis yra ypatingas mūsų partijai, jis yra ypatingas mums visiems. Jis yra labai labai svarbus visai Lietuvai. Aš labai džiaugiuosi, kad per šiuos Seimo rinkimus mums tikrai pavyko susigražinti kauniečių pasitikėjimą. Tai buvo geriausias rezultatas nuo 1996 metų. Ir aš labai tikiu, kad šiuose rinkimuose mes pasirodysime geriausiai ir mūsų kandidatas taps Kauno miesto meru su visų mūsų palaikymu ir visų mūsų parama. Beje, šiandienos vyriausybėje net trečdalis vyriausybės narių yra kauniečiai. Tikrai vyriausybė dirba nelengvų laikotarpiu ir Kauno, kaip sakant, tokia tvirtas kumštis, man atrodo, labai padeda spręsti mūsų šiandienos iššūkius. Šiemet Kauno miesto biudžetas buvo 42 milijonais didesnis nei 2021 metais. Buvo skirti papildomai 852 milijonai eurų kauniečių šildymo kompensacijoms. Skirta kelių milijonų eurų dotacija Kauno miesto centrinio pašto prikėlimui, naujam gyvenimui. Mes visi pamename, kiek daug vyko įvairiausių renginių ir kartu su bendruomenė, kiek daug pastangų įdėjome tam, kad Kaunas liktų atviras mūsų ne tik miestiečiams, bet ir Lietuvos žmonėms. Aš tikiu, kad mums tai pavyks įgyvendinti. 7,6 milijonai eurų dotacija Kaunui kaip Europos kultūros sostiniai. Kultūriniams renginiams, kurie kauniečius ir džiugina, ir džiugins 22 metais. Ir žinoma, man kaip švietimo ministrė yra labai svarbu, jog Kaunas dalyvaus tūkstantmečio mokyklų programoje ir Kaunas pretenduoja gauti apie 20 milijonų eurų švietimo kokybės stiprinimui Kauno mieste. Tai yra didžiulė injekcija Kauno švietimui. Nemažiau svarbu, aišku, ir mokslo salos atidarymas. Tikiuosi, kad jisai įvyks greitai. Na, savivaldos rinkimų kampanija tik startuos, tačiau esu tikra, kad jau dabar esame gerai pasirengę. Ir didžiuojuosi tuo, kad mes pirmi iš visų savivaldybių pradėjome rengtis savivaldos rinkimams. Ir jau šiandien turime pasirengę rinkimų programą. Žinoma, mes ją dar šlifuosime, prie jos dirbsime, tačiau jau turime pirminius apmatus. Todėl aš tikiu mūsų pergalę kovo mėnesį. Iš ties visiems mums norisi palinkėti susitelkimo ir bendro darbo siekiant pokyčių Kaune. Ir tai, ką jau minėjo partijos pirmininkas, pastarojo laikotarpio įvykiai Kauno mieste, švelniai tariant, šokiruoja. Žmonės mato, kad atsakingos tarnybos turi nagrinėti didžiausią šalies istorijoje kyšio skandalą. Savivaldybėje laisvas žodis tapo vis labiau gniuždomas. Ne apie tokį miestą svajojau aš. Manau, kad ne apie tokį miestą svajojote ir jūs. Noriu labai padėkoti jauniesiems partijos nariams ir visam Kauno miestų jaunimui, kuris Rusijos karo akivaizdoje nesitaikstė su dabartinio mero cinizmu. Jam buvimas valdžioje kadencija po kadencijos leido pasijusti neliečiamam ir taikyti miesto valdymo modelį, kuris labiau priimtinas mūsų rytiniams kaimynėms nei demokratiškai Lietuvai. Todėl labai tikiuosi ir dėsiu visas pastangas, kad pokyčiai ateitų. To reikia laisvų žmonių miestui Kaunui. To reikia mums visiems. To reikia Lietuvai. Kauną myliu su visais Kauno trūkumais ir visais Kauno privalumais. Ir tikrai nuoširdžiai tikiu, kad Kaunas turi išlikti laisvų žmonių miestu, kuriame svarbiausius klausimus sprendžia Kauno bendruomenė, kuriame yra tariamasi su Kauno bendruomenė, architektais, urbanistais, akademinė visuomenė, seniorais, studentais,
kurie visi jaučiasi dalyvaujantis Kauno gyvenime ir kurie visi jaučiasi galintis spręsti apie tai, kas yra svarbu Kaunui. Man labai norisi apie tai, ką pirmininkas kalbėjo, kad na, Milanas tai tikrai didžiulė svajonė ir man norisi tiesiog kai kurių ir tokių paprastų dalykų, kad miestas būtų patrauklus ir patogus gyventi visiems. Verslui, studentams, jaunoms šeimoms, seniorams. Ir miesto vadovavimas turėtų pereiti prie naujo standarto. Ir aš manau, kad čia reikalingas kitoks, naujas požiūris. Reikalingas supratimas, kad atviresnė, diskutuojanti, nebijanti eksperimentuoti miesto valdžia ir aukščiau asfalto pakeltos akys suteiktų miestui žymiai daugiau galimybių. To turės siekti nauja, kauniečių pasitikėjimą gavusi Kauno savivalda. Todėl pabaigai turbūt esminė mano kalbos žinutė, jog na, aš jau sakiau, kad man yra didelė garbė vadovauti Kauno skyrių sueigai. Aš jūs visus myliu, visais jumis didžiuojuosi ir labai vertinu jūsų išreikštą pasitikėjimą. Tačiau šiandien noriu oficialiai patvirtinti, kad savo kandidatūrą atsiimu ir priežastis turbūt yra jums visiems numatoma, kad šiandien aš dirbu Lietuvos Respublikos vyriausybėje. Vyriausybė susiduria tikrai su neįliniais iššūkiais ir na, šiandien mano visos jėgos ir darbas turi būti skirtas švietimui, Lietuvos švietimui ir Lietuvos ateičiai. Tačiau jaučiuosi visiškai rami. Šiandien turime į ką atsiremti. Turime žmogų, kurio reikia Kaunui, turime komandą, kuri per pastaruosius metus atsinaujino ir užaugo. Komanda, kuri ateina ne tik su kompetencijomis, bet ir su stipriomis vertybėmis. Tad savo nuoširdų palaikymą ir paramą skiriu kolegai profesoriui Vytautui Juozapaičiui, mano kaiminystėje Aleksoto Vilijampolės apygardoje išrinktam Seimo nariui. Tai sakau visiškai atvirai ir visiškai tvirtai, nes Vytautas, kurio išmintis, intelektas, racionalus požiūris ir atvirumas tikrai yra reikalinga šiandienos Kaunui. Esu visiškai tikra, kad Vytautui Juozapaičiui stojus už miesto vairo galėsime džiaugtis ne tik naujais infrastruktūros objektais, kurių miestui tikrai reikia, bet galėsime susitelkti ir didesniems bei prasmingesniems darbams ir tikslams, naujam miesto kokybiniam šuoliui. Kaunas gali ne tik šiemet būti Lietuvos kultūros sostinė. Jis privalo ne tik šiemet būti Lietuvos kultūros sostinė. Kaunas buvo, yra ir bus europinio lygio miestas. Tas miestas, kuris turi visas galimybes tapti ne tik Lietuvos, bet ir Europos mokslo, technologijų, inovacijų, architektūros centru. Tam reikia gero lyderio. Ir tokį mes turime. Taigi, palaikydama Vytautą, atiduodu savo balsą už jį ir tuo pačiu atiduodu savo balsą už Kauną, kuriame bus daugiau sąžinės ir šviesos. Dėkui. Dėkojame Jurgitai Šiugždinienei už svarbias įžvalgas apie mūsų miestą ir tai, kokio mero reikia Kaunui. Na, o į mus netrukus kreipsis finansų ministrė Gintarė Skaistė, kuri šiomis dienomis darbo reikalais yra išvykus iš Lietuvos, tačiau mums yra paruošusi kreipimasi video būdu, taigi pakviesime visus dėmesio į ekraną. Labadiena, mėly bendražygiai. Labai malonu šiandien dalyvauti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sueigos konferencijoje, kad ir nuotoliniu būdu. Man atrodo labai svarbu šiuo metu kalbėtis ir gerai, kad šis susitikimas žymi startą savivaldos rinkimam. Manau, kad tai pareikalaus tikrai didelio susitelkimo ir mūsų visų bendro indėlio.
Kalbant apie šių dienų aktualijas, iš ties turbūt tenka pradėti nuo geopolitikos. Nes dabar labai dažnai atrodo, kad tai, kas yra toli, iš ties lemia labai daug tų sprendimų, kurie yra daromi Lietuvoje. Tai matant turbūt karinę invaziją Ukrainoje, daugam kyla natūralus manimas, kad visos energetikos kainų peripetijos, kurios prasidėjo būtent su ta diena. Visgi manau, kad Putinas žinojo, kad puls Ukrainą dar gerokai iki to sprendimo, kuomet iki tos dienos, kuomet kareiviai įžengė į Ukrainos teritoriją ir jau daugiau kaip pusę metų iki tos karinės invazijos jisai tiesiog pradėjo naudoti kitą ginklą, kuris taip pat yra pakankamai įtakingas, tai yra būtent savo dujų kainas, energetikos problemas, kurios turi ir priklausomybės, kurios turi vakarų Europos valstybės. Putinas pradėjo riboti dujų tiekimą vakarų Europoje, tiek mažindamas tiek patį tiekimą, tiek ribodamas saugyklų pildymą vakarų Europoje, ko pasekoje iš ties dujų kainos pradėjo drastiškai kilti, na jau, o su oficialia invazija į Ukrainą jos pakilo dar labiau. Ir lyginant turbūt praėjusį šildymo sezoną su šiuo šildymo sezonu, dujų kainos yra pakilusios, na, turbūt bent 10 kartų. Ir akivaizdu, kad tokie pokyčiai tarptautinėse rinkose, jie taip pat nugula ir į bendrus infliacijos rodiklius, bet taip pat ir transformuojasi į didelės elektros kainas, kurios na, kelia didelį šurmulį mūsų visuomenėje. Ir man atrodo, vyriausybė šiuo atveju yra pasiūliusi tikrai pakankamai brangius, tačiau labai reikalingus sprendimus. Dar balandžio mėnesį pristatėme didžiausią pagal bendrojo vidaus produkto dydį infliacijos pasiekmių švelninimo ir energetinės nepriklausomybės įtvirtinimo paketą. 2,26 milijardo eurų, kurio dalis priemonių buvo nukreipta į būtent energetikos kainų kompensavimą gyventojams, tai yra dujų ir elektros kainų augimo dalies kompensavimas, tai kainuoja 570 milijonų eurų ir taip pat per 300 milijonų eurų buvo skirta papildomos pajamų priemonėms, tam, kad būtų galima išsaugoti perkamąją galią mažas pajamas gaunančių žmonių. Taip pat tame pakete buvo numatytos ir priemonės, kurios yra ilgalaikės, tai yra nukreiptos į ilgalaikę energetinę transformaciją, kad sąskaitos ilgainiui taip pat mažėtų. Tai reiškia, kad investuojama į atsinaujinančią energetiką ir vyriausybė turi labai ambicingų planų, kaip paspartinti atsinaujinančios elektros gamybos plėtrą Lietuvoje ir taip na, padaryti, kad sąskaitos ilgainiui mažėtų. Taip pat kitais metais planuojame tęsti tiek kompensacinės priemonės gyventojams, bet taip pat ir ilgalaikės transformacijos priemonės, investuojant didelės lėšas į tai, kad elektros pasigamintume daugiau. Šiandien yra sakančių, išaldykime elektros kainas dabartinėme lygyje. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad dabartinėme lygyje kainos neegzistuoja. Tarptautinėse rinkose elektros kainos yra bent 2 kartus didesnės nei realiai pasiekia gyventojus, dujų kainos yra realiai 4 kartus didesnės nei pasiekia gyventojus, todėl visą skirtumą padengia valstybė iš nacionalinio biudžeto ir mes visi turime už tai susimokėti trumpuoju ar ilguoju laikotarpiu. Todėl bet kokie sprendimai turi būti labai pamatuoti. Manau, kad draugės su biudžetu taip pat bus pasiūlytos ir priemonės nukreiptos į gyventojų pajamų išsaugojimą ir tas, man atrodo, šiame laikotarpyje duoda šiek tiek ramybės ir susitelkimo mums visiems. Kalbant apie Kauną, iš ties tenka pasidžiaugti na, tuo naujų startų, kad mes turime tiek naujus lyderius, tiek ir naują komandą startuojant savivaldos rinkimams. Pati atėjus iš savivaldybės tarybos tikrai matau didelę prasmę na, žmonių komandos telkime ir manau, kad tai padės surinkti na, ir balsų rinkimuose, bet taip pat ir na, manau, kad labai svarbu sutelkti ir tas idėjas, kurios ateina iš mūsų bendruomenės. Buvau iškelta kandidatė į Kauno miesto merus, bet visgi šiuo sudėtingu laikotarpiu manau, kad pagrindinis mano darbas yra šiek tiek kitoje vietoje ir prioritetiniai darbai visgi šiuo metu yra visos valstybės finansų stabilizavimas ir tos na, energetinės krizės suvaldymas. Todėl, nors ir labai džiaugiuosi ir esu pagerbta jūsų pasiūlymo, manau, kad šiuo metu yra geresnių kandidatų, kurie galėtų geriau atstovauti jūsų visų interesus. Žinau, kad vienas iš kandidatų turi planų dalyvauti rinkimuose ir manau, kad tiesus profesoriaus Vytauto Juozapaičio charakteris, tiesi laikysena ir gana karingas charakteris šiuo metu yra tai, ko Kaunui reikia ir manau, kad tai prisidės prie mūsų sėkmės savivaldos rinkimuose, todėl noriu palinkėti sėkmės tiek jam, tiek ir jums visiems kartu einantiems na, į bendrą frontą tam, kad Kaune ateitų pergalės. Ačiū.
Dėkui Gintariai. Noriu pakviesti kitą pretendentą į kandidatus. Tai yra Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų frakcijos Kauno miesto savivaldybės taryboje seniūną Paulių Lukševičių. Prašom, Pauliau. Labas vakaras. Pasirašiau kalbą, bet žiūrinai manęs neįkvėpė. Tai kolega Andrijanas sako, improvizuok. Pirmiausia, labai, labai didelis dėkui visiems, kurie iškėlė mano kandidatūrą. Ačiū. Nuoširdžiai ačiū. Ir dabar šiek tiek norėčiau pirmiausia grįžti prie aktualijų Kaune. Kaip seniūnai vis tiek reikia papasakoti, ką mes ten veikiam, kaip kariaujam, kaip nekariaujam. Tai tikriausiai daug diskutuota apie mūsų sprendimą dėl pono Matijošaičio atstatydinimo. Procedūrą, kurią mes pradėjome praeitą tarybos posėdį. Ir tikriausiai kyla klausimas, dėl ko mes ją pradėjome. Pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad mes savo veiksmuose visą laiką buvom nuoseklus. Dar pavasarį, kada taip ir nesupratom, ar ponas Matijošaitis nori išėti iš Rusijos, ar negali. Vėliau nugriaudėjo korupcijos skandalas, kuris buvo įvardytas kaip šalto ledo kibiras. Tas kokteilis mums išprovokavo pavasarį paprašyti pono Visvaldo Matijošaičio atsistatydinimo. Teisingiau pareikalauti. Aišku, susidūrėme su valdančiosios daugumos monolitu. Liaudiškai tariant, buvo numota ranka. Tačiau mes to nesistebėjom, nes matom, kad vis dėlto Kaune taryboje vyrauja ne vakarietiška kultūra, o šiek tiek rytietiška. Bet kur normalioje Europos Sąjungos valstybėje vadovas, kada jo pirmas politinio pasitikėjimo pareigūnas realiai yra suėmamas, o pas jį, kad šiek tiek pašaržuot finansų ministrė, randamos antiinfliacinės priemonės stiklainiuose, na, tikrai turėtų daryti žingsnį, vyrišką žingsnį ir prisimti politinę atsakomybę. Kaune to nebuvo. Tai kasgi buvo tas paskutinis lašas, kuris šiek tiek perpilė tą mūsų taurę. Žiniasklaidos priemonėse pasirodė tam tikra informacija, kad Vyči Rus grupė Rusijoje dirba su sankcionuotom įmonėm. Ką tai reiškia dirba su sankcionuotom įmonėm? Tai tikriausiai dirba su bankais, skolinasi iš sankcionuotų bankų pinigus. Na, kam jie skolinasi, ne mūsų reikalas, ar tai apyvartinėm, ar dar kažkam tai. Tuo pačiu publikacijos autoriai kreipėsi į Vyči grupę, prašydami paaiškinti tai. Bet atsakymas nuskambėjo pakankamai ciniškai, kad dabar netrukdykit, mes galvojame apie pardavimą. Tai buvo tas paskutinis lašas, kuris išprovokavo mūsų veiksmą, kurį mes žinojom, kad jis baigs taip, kaip jisai užsibaigė. Aš dėkoju visai frakcijai, dėkoju ir Jurgitai Kupčinskienei, kuri buvo pagrindinis lokomotyvas to reikalo. Dėkoju Jonui Koryznai, Andrijanai, Vytui, Rytui Kupčinskui, tikrai dėkoju visiems už tvirtą charakterį, visą frakciją pasirašė. Iš valdančiosios daugumos, atvirai pasakius, irgi daug ko nesitikėjom, šiokia tokia viltis buvo. Vienas ten parašė Jurgai kažką, tai kad ten skaito, nedaskaito, dar kažkaip tai reiškis. Tai, kaip sakė, mano yra kaip yra. Nustebino Skvernelio partijos atstovai, kurie taip pat pavasarį reikalavo pono Visvaldo Matijošaičio atsistatydinimo, tačiau kai buvo pateiktas šitas dokumentas, na, tą pačią dieną savo spaudos konferencijoje jų pirmininkas pareiškė, kad, na, jie didelių priekaištų ponui Visvaldui Matijošaičiui neturi ir jie pasiruošė apskritai dirbti su visais. Kas bus valdžioj? Iš principo darytina išvada, kad tapome vieni tikrai realiai opozicijos jėga Kauno miesto taryboje.
Bet tai tikrai mūsų negniuždo. Tai mumis įkvepia kovoti už tas vakarietiškas vertybės, kurias pasirinko mūsų valstybė. Mes esam pasiryžę kovoti už šitas valstybės miesto aikštėse ir parkuose, gatvėse ir skveruose. Ir per kiekvieno buto durų mes niekada nepasiduosim, nes mes už jas kovosim. Šiek tiek apie ateitį. Šis sudėtingas laikmetis vykstant Putino kruvinui karui mus verčia galvoti apie naują Kauno laikmetį. Laikmetį, kuriame nebūtų autokratinio valdymo ir korupcijos tvaiko, ką apie visi kolegos čia kalba. Kaunas buvo ne tik patriotizmo ir lietuviškumo lopšys, bet ir visą laiką buvo verslo ir privačios nuosavybės širdis. Nuo to laikų, kaip Gabrieliaus senelis, prosenelis apšau, statė Kauną. Reikia pripažinti, kad Kauno stubras tikrai nėra valdiškos institucijos, bet yra privatus verslas. Tačiau turime žiūrėti ir į esamą padėtį, į ką Kaunas juda. Esame transporto mazgas, oro, sausumos. Esame gamybininkų miestas, esame intelektualių produktų kūrėjai. Taip pat Kaunas buvo, yra ir bus medicinos ir sporto lopšys. Dėl to, kad įvykdyti ta naujo Kauno svajonė, Kaunas turi keistis. Ir šiandien Kaunas kaip tas sprinteris prie starto, pasiruošęs spurtui. Tačiau, kad ateitų investicijos, kad verslas laisvai jaustųsi mieste, tam turi būti sąlygos. Tai yra, kad pasinaikintų tiek autokratija, tiek galimas korupcijos tvaikas. Dažnai oponentai mumis kritikuoja. Štai ateis konservatoriai, vėl viskas sugrius, niekas nieko nedarys, bus apleista. Ne, taip nebus. Infrastruktūra konstanta. Mes darysim tą patį ir dar daugiau. Tik tai infrastruktūros jau nebekoncentruosim vien miesto centriniai dalyje. Jinai turi plėstis į megamosius rajonus, jinai turi plėstis į periferiją. Nebegali nebūti gatvių su šaligatviais mieste, negali būti nesvaltuotų gatvių. Kiekvienas Kauno gyventojas turi pajusti infrastruktūros šuolį, kokybinį šuolį. Pagrindinis sekančios kadencijos objektas yra Čiurlionio koncertų rūmai. Apie tai mūsų frakcija kalba visą šią kadenciją. Ir tai bus pagrindinis objektas, kuris turi atsirasti Kaune. Kad visą šitą dalyką įgyvendyt, reikia kitokio požiūrio mieste. Reikia, kad miestas būtų laisvas, o meras girdėtų ir gebėtų paaiškinti savo veiksmus. Labai dar kartą dėkoju už jūsų išreikštą palaikymą. Ir tikrai kandidatuočiau, jeigu nematyčiau, kad šitam etape reikalinga šiek tiek kitokio žmogaus Kaune. Žmogaus sugebančio susieti ir kultūrą, ir vertybės, ir verslą, nes verslas taip pat yra kultūros dalis. Dėl to manau, kad profesorius Vytautas Juozapaitis tikrai būtų tas žmogus, kuris šiame etape, pabrėžiu, šiame etape leistų mums pasiekti geriausius rezultatus.
laukia sunki kova. Ir tikrai, profesoriau, galiu pažadėti, kad stosiu po jūsų vėliavą, nes reikės visų vienybės. Vienybės, įžvalgų ir svarbiausia tvirtos dvasios. Ačiū Jums visiems, atsiimu savo kandidatūrą profesoriaus Vytauto Juozapaičio naudai ir visiems tvirtybės. Ačiū. Dėkojame Pauliui ir pasisakyti kviečiame Lietuvos Seimo kultūros komiteto pirmininką Aleksoto Vilijampolės apygardoje išrinktą Seimo narį Vytautą Juozapaitį. Prašom. Labas vakaras, brangieji. Na, aš nebūsiu toks tvirtas ir neimprovizuosiu. Gal galite savo tą kalbą, aš tada bus... Tiek to, turiu ir savo. Tiesą pasakius, šitas scenarijus man nebuvo žinomas, bet kaip profesionalas aš visada ateinu pasiruošęs į kiekvieną įstaigą, teatrą, Seimo salę. Ir tikrai turiu visada atsakymus į visus klausimus, kurie galėtų iškilti. O jeigu ir nežinau tų atsakymų tą minutę, niekada nesibodžiu pasakyti, kad aš sužinojęs būtinai sugrįšiu ir pasakysiu. Taigi, mėly bendražygiai, visų pirma nuo širdžiai dėkodamas už parodytą išskirtinį dėmesį mano kandidatūrai. Sakau visiems mano naudai, nors vėlgi, ar čia tokia nauda, čia yra galbūt pareiga. Sąmoningai suvokdamas savo atsakomybę ir, žinoma, avansu suteiktą pasitikėjimą, pripažįstu ir oficialiai pranešu, kad priimu šį iššūkį ir su ypatinga pagarba mūsų sueigos bendruomeniai ir visam Kaunui. Įdant negaištų laiko mūsų oponentai, mėgindami man primesti svetimšalio arba svetimo etiketę, patikinu, kad šiame mieste nesu svečias jau nuo 1989 metų, kuomet Kauno valstybinėme muzikinėme teatre pradėjau savo profesinę kūrybos veiklą, kuri aktyviai tęsiasi iki pat pirmųjų mano tarnystės Lietuvos Respublikos Seime 2012 metais dienų. O pastarąjį dešimtmetį mano kūrybiniai kultūriniai saitai su Lietuvos širdimi vadinamu Kaunu tik stiprėja. Nuo prieš dvejus metus įvykę Seimo rinkimai, kurių metu ne kur nors kitur, o būtent Kaune, Aleksoto Vilijampolės apygardoje, man buvo patikėta atstovauti kauniečiams parlamente, galutinai patvirtino mano priklausomybę šio miesto bendruomeniai, su kuria nuolatos ir sistemingai bendrauju, padėdamas spręsti miestiečių problemas, kurių pasirodo, nepriklausomai nuo miesto savivaldybės viešųjų ryšių pastangų mėginančių tai neigti, kažkaip nemažėja. Taigi Kauno gyvenimą ne iš nuogirdų, o betarpiškai jį gyvendamas pažįstu, kur kas geriau nei to norėtų dabartinis miesto vadovas, kuris švelniai tariant, neretai veikia iš uždarosios akcinės bendrovės savininko pozicijų, kas iš esmės skiriasi nuo politiko, tai yra mero pareigų, aiškiai ir nedviprasmiškai reglamentuotų Lietuvos Respublikos įstatymų. Be jokios abejonės aš neneigiu miesto išoriai atliktų puikių kosmetinių operacijų, sutvarkytos centrinės miesto dalies gatvės, tarkomi šalygatviai, apšvietimas ir kiti civilizuotoje visuomenėje savaime suprantami dalykai ir procesai, kurie privalo tęstis. Bet nepamirškime, kad mano paminėti atlikti miesto infrastruktūros darbai neiškrito iš dangaus, ir tikrai ne iš vieno, kad ir labai turtingo politiko ir jo šeimos asmeninės malonės. Šalia Lietuvos Respublikos biudžetinių lėšų liūto dalį šiems pokyčiams lėmė dar 2015 į Kauno atėjusios ES struktūrinių fondų lėšos, apie ką byloja ne tik dokumentai, bet ir elementariausios iškabos prie renovuojamų ir remontuojamų objektų. Taigi su kietaja gale
Visomis jos išraiškomis ir pavidalais Kaune yra lyg ir viskas gerai. Tačiau man labai rūpi minkštoji galia, kuri kalba apie žmogų, taip vadinama paprasta eilinė Palemono, Petrašiūnų, Aleksoto, Šilainių, Vilijampolės, bei kitų miesto rajonų, kur dėja apie miesto centrės spindinti blizgesį gali tik pasvajoti gyventoją ir jo dvasinę būseną. Ar tik nebus persistengta su trinkelėmis, asfaltu ir betonu, po kurių sluoksniais dūsta galimai miestą bebaigančių privatizuoti asmenų leisgyvė sąžinė, atjauta ir supratimas? Esu tikras, kad Kaunas visais laikais savo pavyzdžių Lietuvą kvietęs į kovą už laisvę yra vertas ne tik Europos kultūros, bet ir šviesos bei sąžinės sostinės vardo. Miesto, kuriame būtų išguitos tokios sąvokos kaip korupcija, nepotizmas, melas ir, kas labiausiai krenta į akis, yra ausis nežabotas chamizmas, palydimas niekinančio elgesio su gyventojais ir šlykščiais keiksmažodžiais, primenančiais gal ir nematomą, bet itin skaudų ar skaudžiai juntamą ryšį su iš rytų nešama antikultūra, niekaip nederančia su vakarietiška civilizacija ir tikrosiomis neapsimestinėmis krikščioniškomis vertybėmis. Na, o įžūlumo ir cinizmo viršūnė – tai Kauno sąsojos su Lietuvos Respublikos Seimo pripažinta terorizmą remiančia ir tautos genocidą Ukrainoje vykdančia Rusija. Taip, aš nesuklydau, sakydamas Kauno sąsojas, nes meras, susitapatinęs save su antruoju pagal dydį NATO ir Europos Sąjungos valstybės narės miestu, visą Kauno bendruomenę pavertė įkaitais situacijos, kurioje kyla abejonė, ar jis yra laisvas priimti sprendimą. Atsikratyti sąsojų su mirtį sėjančią valstybę, bei pasitraukti iš politikos ir draugė su šeimos nariais užsiimti verslu, garbingai konkuruojant su kitais, nemažiau dėmesio ir pagarbos vertais Kauno ir Lietuvos verslininkais. Esu tikras, kad būtent dabar atėjo metas Kaunui tarti savo garbingos istorijos vertą žodį ir ateities vektoriumi pasirinkti bendruomenės interesą, kurio šerdimi taptų garbės kodeksas. Taip pat kviečiu miestiečius nepasiduoti senai ir apipelėjusiai jau mero netalentingai gėdamai daineliai apie neva baimę keliantį konservatorių sugrįžimą. Taip, suprantu, kad dabartinis meras mūsų partijos bijo kaip velnės kryžiaus, bet skubu nuraminti tiek jį, tiek ir jo aplinko žmonės. Jokio keršto ar raganų medžioklės mūsų ir mano mintise nėra. Atvirkščiai. Skirtingai nuo dabartinės Kauno valdančiosios daugumos ir jos lyderio, atvirai niekinančių ir žeminančių oponentus, kviečiu vienybės ir santalkos visus, kuriems kauniečiai patikės savo balsus. Tik bendras darbas Kauno ir tėvynės labui yra prasmingas, skirtingai nuo pastangų aptarnauti labai riboto naudos gavėjų ratą. O ir mūsų tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Kauno bendruomenė pastarąjį dešimtmetį pasikeitė iš esmės. Partija papildė naujos jėgos, mūsų gretuose radosi nauji energingi veidai ir vardai, nesusiję su jokiais tariamais buvusiais kažkokiais organizacijos trūkumais, savo ateitį ir veikimo principus grindžiančiais išskirtinai vakarietiškais demokratiniais principais. Ir tie pokyčiai davė apčiuopiamą rezultatą, kuomet kauniečiai savo atstovai Seime pasirinko būtent Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų arba kitaip konservatorių deleguotus kandidatus, iš kurių šiandien keturi yra svarbiausių sričių Lietuvos vyriausybės ministrai ir du Seimo komitetų pirmininkai. Joks kitas Lietuvos miestas neturi tokio lygmens atstovavimo nacionalinėse valdžios institucijose. Taigi net žymusis Kauno mero nykštys, palaikantis jo paskirtus kandidatus, nepadėjo. O tai reiškia, kad kauniečiai yra sąmoningi ir laisvi, trokštantis permainų ir, svarbiausia, išsiilgę sąžiningos politikos. Būtent tokios politikos ir tokios skaidraus politinio veikimo šalininkas esu ir aš. Visą savo gyvenimą sąmoningą dirbęs kultūros, meno ir švietimo baruose, be kurių yra neįsivaizduojama mūsų valstybė ir jos vienas svarbiausių simbolių – Kaunas. Europoje ir pasaulyje garsėjantis visų pirma savo kultūros, meno, sporto pasiekimais. Esu tikras, kad mano 10 metų darbo patirtis nacionalinio lygmens politikoje yra neįkainoma patirtis ir privalumas siekiant Europos kultūros sostinės 2022 vadovo pozicijos.
Be jokios abejonės, šiam tikslui pasiekti subursime veržlę, kompetitingą, svarbiausia, sažiningą komandą ir, žinoma, subursime Kauno, kandidatų į Kauno miesto tarybą sąrašą, į kurį kviesime ne tik Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų narius, bet ir Kauno bendruomeniai gerai žinomus savo srities profesionalus – medikus, verslininkus, aukštųjų mokyklų profesūrą, akademinį jaunimą, kultūros žmonės, darbininkus. Tai yra visus, kurie pasiryžę savo energiją, darbo ir žiniomis stiprinti Kauno miesto autoritetą, kelti čia gyvenančių žmonių motivaciją, būti aktyviais bendruomenės nariais, o taip pat ieškoti sutarimo su visomis politinių organizacijų ir piliečių komiteto atstovais, įdant būtų pasiektas visų mūsų tikslas – klestintis Kaunas, miestas, kuriame svarbiausias dėmesys skiriamas ne tik gatvėms ir šaligatvėms, bet visų pirma žmonėms, be kurių visos tos pastangos būtų beprasmės. Tad kviečiu visus kauniečius susitelkti ir padaryti viską, kad kartu gražintumėme Kaunui sąžinę, šviesą, susikalbėjimą ir kultūrą. Kas, jeigu ne mes, kada, jeigu ne dabar? Ačiū, mėlėjai, iš pasitikėjimą. Dėkui profesoriui Vytautui Juozapavičiui už tikrai įkvepiančią kalbą. Ir norime padėkoti mūsų transliaciją internetu stebėjusiems. Prieš keliaujant prie kitų mūsų darbotvarkės procedūrų. Mėly kolegos.